tai tie, kurie įsijautė į viešpaties meilės žygį ir jie drauge keliavo į Golgotos kalną ir matė viską, kas vyko. Taip ir mes šį vakarą, anot gražios ilgos tradicijos, kryžiaus kelio Jeruzalės gatvėmis eisime ir apmastysime stotis, kaip ir į šventąją žemę atvykę maldininkai. Stotis viešpatį Jėzų laidojo. Mūsų skolą nuplovė krauju, iš kapo jis kėlėsi gyvą.